Ruduo kankina liūdesys. Bet aš žinau keletą būdų, kaip savo pasikelti šiek tiek nuotaiką. Sauliau. Eikim, jis ateis. Pirmas būdas – įsišokti ir pasipurtyti. Antras būdas – garsiai rėkti ir dainuoti. Tik aišku įsitikinti, ar niekas tam neprieštarauja. Aha. Staying alive, staying alive. Trečias būdas – piešti, rašyti, kurti, lipdyti, vėl kurti, lipdyti, rašyti ir piešti. Wow, Sauliau, aš tai žymiai geriau jaučiuosi, o tu? Aš tikrai jaučiuosi truputį žvalesnis. Žinok, čia dar ne viskas. Aš žinau vieną vietą, kur aš tikrai pasijusiu daug geriau. Aš irgi žinau. Aš jau varau. Varom. Inga nemažai mums pasakojo, kaip reikia padėti savo, kaip pagerinti nuotaiką, o aš atvykau į terapiją. Bet ne į šiaip įprastą mums visiems terapiją, bet gamtoje esanti gyvūnų spa. Taigi, kas yra gyvūnų terapija ir kaip jinai atrodo su elniais? Tai yra tokia terapija, kur pats susikuri savo norimą atmosferą. Gali maitinti elnius ir krykštauti iš džiaugsmo. Bus teigiamos emocijos ir teigiama terapija. Gali ramiai stebėti, kaip jie valgo, kaip bendrauja vienas su kitu. Ir tada bus toks visiškas atsipalaidavimas, atokvėpis, užsimiršimas nuo rūpesčių ir darbų. Na, elniukai. Oi, ragų man tu neduok. Elniukai, nepyk, elniukai. Imk. Buvimas šalia gyvūnų, su gyvūnais visais atvejais veikia teigiamai. Tai nebūtinai turi būti naminis gyvūnas, nors žinoma, šuo, katė ar jūrų kiaulytė, kurią gali glostyti, tai yra labai tiesioginis toks poveikis, bet mes žinome, kad yra daug tų tikrųjų terapinių gyvūnų, tai šunys aš jau paminėjau, bet žirgai, delfinai, tie gyvūnai yra laikomi tikrai terapiniais ir buvimas su jais, jų lietimas, jų stebėjimas turi poveikį ir žmogaus savijautai fiziniai ir psichiniai, tai yra kaip mes jaučiamės. Tarp kitko, elniai irgi kandidatuoja tapti oficialiais terapiniais gyvūnais. Yra Minesotos universiteto mokslininkai renka duomenis, kurie turėtų įrodyti, kad jų poveikis yra labai teigiamas. Kaip tu jauties, būdama tarp elnių? Man patinka būti prie elnių, nes jie man kelia laimę. O tu jų nebijodavai? Pirmą bijodavau, nes galvodavau, kad įkas, o šiaip jie nesikandžioja, man normalūs elniai. O galima apkabinti elnę? Jei jie nebijotų, tai gal ir pavyktų, bet berniuko nemanau, kad būtų įmanoma, nes... Turi ragus. Taip, ir rudenį negalima, nes rudenį jiems yra kaip vestuvių metas ir jie visi pykstasi dėl mergų. O sakyk, ką tu darai, kai esi liūdna arba pikta? Klausausi muzikos, kad išleiščiau pykti, arba einu miegot. Rudenį dažnai nutinka, kad mus kamuoja liūdesys, nėra nuotaikos, o kartais būna, kad liūdesys kamuoja ir dar ilgiau. Svarbu nepamiršti, kad kai mus aplanko blogos emocijos, dažniausiai padeda pokalbis su artimiausiais žmonėmis. O jeigu tai padaryti truputį nejauku, visada galime paskambinti į vaikų liniją. Inga kaip tik ten lankos. Inga, žodis tau. Tu tai tikrai ne Inga. Atvykome į vaikų linijos štabą, kur aiškinsimės, kaip čia esantys žmonės gali mums padėti pasijusti geriau. Einam. Vaikų linija, klausau. Ar galėtumėt man papasakoti, tai apie ką galima kalbėtis paskambinus į vaikų liniją? Skambinti arba rašyti vaikai gali ir kalbėti apie ką jie nori. Vaikai paskambinę vaikų liniją, jie nėra vertinami.
ar kritikuojami, kad jie daro kažką ne taip, neteisingai, tu blogai kažką padarei ir dabar daryk tą ir tą. Ne, jis priimtas yra toks, koks jis yra, jo emocija yra priimta tokia, kokia yra ir mes apie ją kalbam. Tu jautiesi taip ir tai yra natūralu jausti. Ką noriu tada pridėti, kas irgi labai didelė dalis, vaikai kalba ir apie savižudybę. Vaikai kalba apie tokias mintis ir kas iš ties yra svarbu, kad jie apie tai kalba ir dalinasi su mūsų savanoriais ir mes stengiamės jiems suteikti tą aplinką, kur jie galėtų tą pasakyti ir nebijoti ir mes bandome surasti kažkokius bendrus būdus, kas galėtų vaikui padėti išbūti jo situacijoje ir kad savižudybė tai nėra išeitis. Aš čia tam, kad tave išklausyčiau. Mes turim keletą būdų, kaip konsultuojam ir palaikom tą pokalbį bei ryšį su vaikais. Tai vienas iš būdų yra konsultavimas telefonu, kai vaikai skambina numeriu 11611. Kitas būdas yra bendravimas elektroniniais laiškais, kai vaikai parašo laišką ir gauna atsakymą. O kitas labai smagus būdas, kuris patinka vaikams, tai yra pokalbį internetu arba kitaip chatu, kai vaikai nuotoliu, bet gyvai bendrauja su konsultantu, rašydami jam žinutes ir gaudami atsakymus. Bet turbūt daugeliui kiltų klausimas, ar tėvai gali sužinoti, kas buvo kalbėta, ar ne? Tai vaikai gali patikėti tikrai visą savo paslaptis, nes viską, ką jie pasakys ar parašys, liks tarp jų ir vaikų linijos. Tai jumis galima pasitikėti. Man buvo įdomu ir aš tikrai nebijočiau paskambinti ar parašyti ir įsipasakoti labai draugiškiems ir atsidavusiems čia dirbantiems savanoriams.